Sveiki visi, su jumis sveikinuosi, aš Raudonasis Lapinas ir šiandien norėčiau šiek tiek pakalbėti apie, tokią galbūt net ir retai naudojamą arba šiek tiek pamirštą vietą, tai periodiškai pasikartojančias užduotis, arba kitaip tariant, cron jobsus. Tai šita funkcija Red Fox Cloud valdymo pulte yra pakankamai senai, bet, daugelis žmonių nelabai ją išnaudoja ir kartais išnaudoja klaidingai. Tai pasižiūrėkim, pasimokykim ir netrukus viską papasakosiu. O jei tavo pamoka patiks, būtinai paspausk mygtuką patinka ir prenumeruok Red Fox Cloud kanalą. Na o dabar, lekiam mokytis, lekiam. Gerai, tai keliaujam į mūsų naršyklę ir kaip matote, aš jau esu Red Fox Cloud valdymo pulte. Skiltyje PPD, skliausteliuose cron jobs, tai čia yra 3 lentelės, iš esmės 2, trečia tokia kaip paaiškinimas. Tai cron jobs yra periodiškai pasikartojantis darbai, periodiškai pasikartojančios užduotis. Reiškia, kad nustačius tam tikrų metų, tam tikrą dieną, įvyksta kažkokia tai komanda, kažką jūs serveryje padarėt, sukūrėt tokią mini automatizaciją. Tai grįžkim prie pirmos eilutės, pirmos lentelės turbūt. Tai čia mes turim dienas, sakykime, aš pasirenku visas dienas, kad aš visomis dienomis noriu kažką daryti. Tada kokiu metu turim kas 15 minučių, kas valandą, kas 3, kas 12, ten lygiai 12 nakties, 3 ryto, 12 dienos ar 3 irgi dienos. Tai aš pasirinksiu kas 15 minučių, čia viskas aišku. Ir tada ką daryti? Tai turime perkrauti serverį, išsaugoti žemėlapį ir vykdyti komandą serverį. Perkrauti serverį, tai viskas turbūt aišku, nieko papildomai labai aiškinti nereikia, tiesiog jūs pasirenkate, kas kiek laiko norite, kad jūsų serveris tiesiog išsijungtų ir vėl švariai įsijungtų. Daugiausiai kyla klausimų dėl išsaugoti žemėlapį. Tai išsaugoti žemėlapį nėra sukurti atsarginę serverio kopiją. Serverio atsarginė kopija tai būtų, sakykime, jūs kažką tais žaidžiat, kažką tais darot ir nežinau, ten kokį pluginą konfigūruojat ir ten staiga sulaužot pusę daugiau serverio arba ten kažką labai stipriai išsprogdinat ir tiesiog matot, kad ranka pačiam viską susitvarkyti bus per sunku ir užtruks per ilgai laiko. Tai tiesiog žinot, kad turit atsarginę ten serverio arba pasaulio kopiją, ją užkraunat ir vėl viskas pas jūs grįžta. Tai išsaugoti žemėlapį tikrai nėra taip. Išsaugoti žemėlapį labiau veikia kaip tokia funkcija, kad, tarkim, jūs žaidžiate, jau esate prie pabaigos žaidimo, sakykime, keliaujate užmušti pabaigos drakoną ir ten keliaujat per pragarą, praėjot per pragarą, tada ten surinkot tas akis, susikovėt su pabaigos drakonu, jis jau ten, kaip sakant, pakilęs ten išsiskaido, pradeda kristi patirties taškai ir staiga bam, nulūžo serveris. Ir jūs pasijungit serverio atgal, užsikraunat viską ir jūs matot, kad praradot krūvą progreso, nesat dar nei pragare, nei ten tam kalėjime, kuriame yra portalas į pabaigos pasaulį. Ir matot, kad pusė daiktų tiesiog iš viso kažkur yra dingę iš jūsų inventoriaus. Tai būtent išsaugoti žemėlapį, ką padaro, tai sakykime, kas 15 minučių, išsaugo jūsų progresą. Vadinasi, jeigu serveris nulūžtų, jisai jau bus ten kas 15 minučių vis išsaugojęs kažkokią tais jūsų progreso dalį ir, sakykime, tas tarpas, kurį jūs prarasite, ten, sakykime, bus, jeigu su šita užduotim, tai, sakykime, bus, kol jūs dar esat tam, kalėjime prie pat pabaigos portalo, nes, sakykime, ten dar kažkur atgal pragare, jeigu ten bemušant pabaigos drakoną, staiga nulūš serveris. Tai taip veikia išsaugoti žemėlapį funkcija. Ir žinoma, turime vykdyti komandą serveryje, tai čia jūs galite tiesiog įrašyti komandą, tai kaip matot, pavyzdys yra say hello, tai aš tiesiog galiu parašyti say labas vakaras žiūrovai. Tai dar svarbu paminėti, dabar pastebėjau, kad galima rašyti komandas, bet be ž, ten č, ilgųjų ir trumpųjų. Tai irgi reiktų atkreipdėmėsi, kad komandą galbūt reiktų naudoti ne say, o ten, pavyzdžiui, set time, ten, nežinau, tarkim, day.
ir padaryti, kad būtų ten, tarkim, galbūt kas valandą. Nu, čia, žodžiu, tokia kitokia komanda. Tai vat, paspaudžiam sukurti komandą, rašo nauja užduotis sukurta. Ir čia, kaip matote, yra mūsų visos tos pasikartojančios užduotis parodytos, kurios galioja. Ir kai užduotis jau yra pabaigtos, galite žinoma įjungti serverį, aš tą ir padariau. Ir viskas, lieka tik tais patikrinti, ar jos veikia pačiam serveryje. Ir štai kaip matote, po šiek tiek laiko atsiranda jūsų sukurta periodiškai pasikartojanti užduotis. Tai šitai paprastai ir nesunku yra susikurti cron jobus. Jeigu jums pamoka patiko, būtinai paspauskite mygtuką patinka, prenumeruokite Red Fox Cloud kanalą. Jeigu mane žiūrite kur nors kitur, būtinai paspauskite mygtuką patinka arba širtelę ir prenumeruokite arba sekite Red Fox Cloud. Na, su jumis buvo Šarūnas Lapinas ir sakau jums iki kitų pamokų ir kitų susitikimų. Ate!